Sveiki, mano brangieji. Na kągi, pagaliau atėjo ta diena. Žinau, kad daugelis labai laukėte, tai šiandien žiūrėsime, kas jūsų laukia 2026 metais. Iš pradžių norėčiau aptarti astrologinius aspektus, o tada jau keliausime į tarologiją. Tai kad metai praeitų efektyviai, sklandžiai ir sėkmingai, rekomenduoju nepraleisti nei astrologinės, nei tarologinės pusės. Jos papildys vieną kitą. Sužinosite visas datas, kada geriau yra nesiimti jokių naujų projektų, kada geriau yra nerizikuoti, nes naudos iš tos rizikos nebus, taip? Ir tuomet jau pasižiūrėsime iš tarologinės pusės, kas jūsų laukia, kokia yra energetika jūsų 2026 metų. Tai 2025 metais daugelis jūsų galėjote pajausti tam tikrą supurtimą, kad nėra aiškios krypties, nėra aiškumo, kas vyks jūsų gyvenime toliau, kur link eiti, ką daryti. Ir tam įtakos turėjo 3 planetos, kurios juda lėtai ir pereina iš vieno zodiako ženklo į kitą zodiako ženklą taipogi ypatingai retai. Apie ką aš kalbu? Aš kalbu apie Saturną, Uraną ir Neptūną. Saturnas keičia zodiako ženklą kas 3 metus, Uranas kas 7 metus, o Neptūnas maždaug kas 14 metų. Ir būtent 25-26 metai yra tas periodas, kai visos šios 3 planetos ruošiasi pereiti į naują zodiako ženklą. Jos jau žengė tą pirmąjį žingsnį 25 metais ir perėjo į kitą zodiako ženklą, bet būtent 25 metų pabaiga, 26 metų pradžia yra tas laikotarpis, kai jos šiek tiek nusprendė grįžti atgal į buvusį zodiako ženklą, jos buvo retrogradinės, taip? Tai jos šiek tiek nusprendė parodyti jums 25 metais, kas jūsų laukia nuo 26 metų. Bet tai buvo tik trupinėliai palyginti su tuo, kas jau prasidės 26 metais. Jau nuo 26 metų tos planetos nebejudės atgal, jos pasiliks būtent naujose tose zodiako ženkluose ir jau jūsų kryptis, trajektorija pilnai pasikeis ir jums bus aiškiau, kur link judėti. Bet 25 metai buvo tie, būtent kai jos nusprendė šoktelti šiek tiek į ateitį, parodyti, kas bus, tuomet šoko atgal, kad jūs galutinai, padėtumėt taškus, kur reikia, išspręstumėt tam tikras problemas. Ir 2026 metais, labai greitai, taip, visos šios planetos vėl šoks į priekį ir jau nuo šio laikotarpio jums viskas pasidarys aiškiau, kas jūsų laukia, kur link jūs keliaujate, taip, ir tuomet jau jūs mokysitės kažką tais naujo, bus kažkokios tai naujos gyvenimo pamokos, nes visų pirma, tai Saturnas yra mūsų tas griežtasis mokytojas. Saturnas mus priverčia atsakingai žiūrėti į gyvenimą, turėti disciplinos, tai yra griežtasis mokytojas, taip, jeigu Jupiteris yra sėkmės planeta, kuri tiesiog jums atveria duris, tai jau Saturnas yra tas mokytojas, kuris lengvai 10-ko jums neparašys, bet jeigu jūs tikrai padirbėsite, tai būtent po 3 metų jūs labai subręsite, užaugsite ir pajausite, kad tai, ką išmokote, ant pečių nenešiosite, kad tai yra labai naudinga ir kad tai jums pravers kitose gyvenimo etapuose, taip? Tai Saturnas yra mūsų tas griežtasis mokytojas, kuris kas 3 metus keičia zodiako ženklą. Uranas maždaug kas 7 metus keičia zodiako ženklą ir Uranas būtent yra ta planeta, kuri reprezentuoja pokyčius, revoliucijas, laisvės troškimą, netikėtumus, taip? Tai įsivaizduokite jau, jeigu tokia planeta keičia zodiako ženklą, ką tai reiškia, pas kiekvieną iš mūsų kažkokie tais netikėtumai bus. Urano perėjimas dažnai sutampa su staigiais socialiniais technologiniais lūžiais, ką mes jau ir matome nuo 2025 metų, ypatingai būtent tas dirbtinis intelektas, jau tampa sunku atskirti visą tai, ką mes matome internete, kas yra realybė, o kas yra dirbtinio intelekto rezultatas, taip? Tai Uranas prie šito prikišo savo nagus. Ir taipogi Neptūnas, kuris keičia zodiako ženklą kas 14 metų maždaug. Ir Neptūnas susijęs su dvasingumu, idealais, iliuzijomis ir apskritai kolektyvinė sąmonė. Būtent Neptūnas formuoja kartų pasaulėžiūrą.
Tai čia yra tos planetos, kurios veikia ne tik kiekvieno iš mūsų gyvenimą, bet ir apskritai atneš tokius globalius pokyčius. Ir net jeigu kažkas asmeniškai pas jūs nesikeis, tai jums teks prisitaikyti dėl to, kas vyksta globaliai. Ar jūsų šalyje, ar jūsų žemyne, ar jūsų socialinėme rate, taip. Tai tikrai buvo ypatingi metai 2025 ir tas planetų migravimas pirmin atgal prikišo prie to nagus. Bet apie šių planetų tranzitus padarysiu atskiras prognozes ir ten jau detaliai pristatysiu, kokių pokyčių kiekvienas zodiako ženklas gali laukti. Tai ties šiom planetom daugiau neapsistokime, keliaukime prie retrogradinio Merkurijaus. Tai kas sekate mane ne pirmą mėnesį, žinote, kad apie retrogradinį Merkurijų kalbu labai daug ir visada jūs noriu informuoti, kada yra negeras laikas naujoms pradžioms. Merkurijus bus retrogradinis, tai yra keliaus atgal 2026 metais 3 kartus. Ir būtent tais laikotarpiais dingsta žmonių atidumas, neįmanoma susikalbėti ir mes nematome visos tiesos. Dėl to, kai yra retrogradinis Merkurijus, nepageidautina eiti į naują darbą, įregistruoti savo veiklų, pasirašyti kažkokias tai kitokias sutartis, imti paskolą. Tuoktis galima, bet tos vestuvės bus galvos skausmas jum, kadangi tikrai kažkas eis ne pagal planą. Ar dėl jūsų, ar dėl kažkieno kito žioplumo, tikrai galite tikėtis, kad, reikės visada turėti planą B, nes kažkas gali eiti ne taip, kaip jūs tikėjotės. Nerekomenduoju operacijų, grožio injekcijų, tatuiruočių, permanentinių makiažų, visų šitų dalykų vengiam per retro Merkurijų, nes gydytojai yra neišimtis. Jų atidumas taipogi suprastėja. Ir gali kilti keblumų ar po operacijos, ar per operaciją, gali būti sudėtingesnis gijimo procesas, kelionės gali būti labai sudėtingos, galite kažką pamesti, gali jums kažką pavogti, gali bagažas net keliauti į tą šalį, gali būti viešbučio rezervacijos atšaukimas, traumos kelyje, atsargiau reikia vairuoti. Tai vis dėlto, jeigu jau taip sukris kortos, kad jums teks kelti vestuves, operuotis, remontą darytis, pasirašinėti naujus kontraktus, keliauti į naują darbą, tai rekomenduoju elektroninėje parduotuvėje įsigyti įrašytas paskaitas apie retrogradinį Merkurijų. Tai tiesiog kaip podcastą galėsite perklausyti ir gausite visus praktinius patarimus, kaip reikia elgtis, ko geriau nedaryti, į ką atkreipti dėmesį, kad viskas praeitų kuo sklandžiau. Tai kaip ir sakiau, per retro Merkurijų tuoktis galima, nieko blogo jūsų santuokai nebus, tiesiog pati ceremonija nevyks sklandžiai. Ir labai nepatariu pirkti kažko brangaus per retro Merkurijų. Būstas, automobilis, žemės plotas, nes, kaip ir sakiau, kažkas bus nematoma. Ir labai dažnai yra tokių situacijų, kai žmonės įsigyja kažkokį tai būstą, o ten pasirodo pelėsis, kurio neįmanoma niekaip išnaikinti, ar tai yra ne tos paskirties pastatas, ar dar įvairiausių tokių dilemų, kur po to jums kainuos labai daug laiko, nervų, kad jūs ištaisytumėte tą visą situaciją. Tai pirmasis toksai retro Merkurijaus periodas bus nuo vasario 26 dienos iki kovo 20. Bet taip jau astrologiškai yra, kad Merkurijus veikia 2 savaitės iki tos datos ir 2 savaitės po tos datos, dėl to, kad pilnai apsidrausti, kad nieko blogo nenutiktų, rekomenduoju prailginti tą periodą, nieko naujo nesiimti nuo vasario 12 iki balandžio 3 dienos. Ir plus dar būtent tuo laikotarpiu, kai bus retrogradinis Merkurijus, ten mes dar turėsime ir užtemimų koridorių nuo vasario 17 iki kovo 3 dienos. Užtemimų koridorius tai yra kaip pilnatis, tik 100 kartų stipresnis poveikis. Viskas prasideda nuo Saulės užtemimo ir baigėsi Mėnulio užtemimu.
Tai retrogradinis Merkurijus apskritai yra periodas, kada jūs galite patekti į labai keblias situacijas, bet jos nėra karminės. Jų realiai galima būtų išvengti, apsisaugoti. Taip, tiesiog jeigu žinote, kad šiandien lis, pasiemate skėtį ir problemų sumažėja. Tai va taip yra retrogradinis Merkurijus. Bet kas jau liečia užtemimų koridorių, tai kas nutinka per užtemimų koridorių, jau turės jums ilgalaikį poveikį. Užtemimų koridorius gali pastiprinti jūsų emocijas, jūs galite užsimanyti, įsiskirti, išardyti kažkokius tai santykius, išeiti iš darbo, visi tie tokie dalykai, taip, kurium norėsis kardinalių kažkokių tais pokyčių, bet labai svarbu, kad jūs nerizikuotumėt, nesimtumėt kažko tais drastiško, nes tai, ką padarysite būtent per užtemimų koridorių, jau jums turės ilgalaikį efektą. Nebus lengva ištaisyti to, ką jūs padarote per tą užtemimų koridorių. Tai retrogradinis Merkurijus tuo metu jums kiškoja komunikacijai. Bus sunku susikalbėti, bus konfliktai tiesiog lygioj vietoj dėl nieko apie nieką. Užtemimų koridorius suintensyvins jūsų emocijas, jūsų jautrumą, jūs gali pradėti viskas labiau erzinti. Tai vat būtent per tą laikotarpį, vasarį, kovą, išvis nerekomenduoju nieko drastiško daryti, kardinalaus daryti, kažkaip pasistengkit pragyventi tą laikotarpį, darykit tai, ką darėt, jeigu jau nervai plyš, truks, pasistengkite pamedituoti, pakvepuoti, pasivaikščioti griname ore, kažkaip save nuraminti. Na, būkite tiesiog sąmoningi, kad toks laikotarpis bus vasario-kovo mėnesį. Tuomet kitas periodas retro Merkurijaus bus birželio 29, Liepos 24 dieną, vėlgi 2 savaitės prieš 2 savaitės po, tai reiškia jau susilaikykite nuo naujų pradžių, nuo birželio 15 iki rugpjūčio 7 dienos. Ir vat atrodo, tik jau galima atsikvėpti nuo rugpjūčio 7 dienos, nes retro Merkurijus baigėsi, taip, bet rugpjūčio 12 dieną mes turėsime vėlgi Saulės užtemimą, rugpjūčio 28 Mėnulio užtemimą, vėlgi tai bus nuo 12 iki 28 dienos užtemimų koridorius. Tai vat atkreipkite dėmesį į tai, kad nuo birželio 15 iki rugpjūčio 7 būkite atidesni, darykite dalykus lėčiau, visada turėkite planą B, nesikarščiuokite ir tuomet viskas bus gerai. Tiesiog reikės daugiau atidumo, taip ir sąmoningumo. Bet kas liečia rugpjūčio 12 ir 28, tą visą koridorių, taip, ten vėlgi dar kartą jūsų emocijos suaštrėja ir jau ką jūs padarysite tuo laikotarpiu nuo 12 iki 28 dienos, tai nebus taip lengva ištaisyti. Tai tikiuosi, kad supratot skirtumus, taip. Retrogradinis Merkurijus tai kaip lietus. Ar jūs stengsitės ar nesistengsit, jisai veikia visus. Tiesiog jums reikia pasimti skėtį ir jums pavyks apsisaugoti. Kas liečia užtemimų koridorių, poveikis yra stipresnis, emociškai stipresnis. Ir tai, ką jūs padarysite per tą laikotarpį, jau turės rimtesnį jums efektą ir ilgesniam laikui. Tai kas liečia drastiškus sprendimus, labai gerai apgalvokite, ar tai nėra būtent užtemimų koridoriaus poveikis. Na ir paskutinysis periodas retrogradinio Merkurijaus bus nuo spalio 24 iki lapkričio 13, tai vėlgi prasilginam tą periodą, apsisaugom pilnai, tai jokių naujų pradžių nesiemam nuo spalio 10 iki lapkričio 27 dienos. Ir kuom ypatingas paskutinysis retrogradinis Merkurijus, tuom, kad tuo metu bus retrogradinis ne tik Merkurijus, bet ir Venera. O Venera pas mus susijusi su meile, su pinigais, su grožiu, su gražiais kažkokiais tai prabangiais pirkiniais. Tai Venera bus retrogradinė nuo spalio 3 iki lapkričio 13 dienos. Tai šitą datą ypatingai pasižymėkite, įsiminkite, kadangi kai yra retrogradinė Venera, negalima, nerekomenduotina, nepatartina tuoktis. Čia eina kalba ne apie ceremoniją, o būtent apie tą faktą, kai jūs pasirašote, kai jūs susitokėte, taip. Retro Venera gali po to padaryti jūsų santykius santuokoje sudėtingesniais. Tai jeigu susituoksite retrogradinės Veneros periodu, santuoka bus sudėtinga. Joje gali trūkti supratimo,
šilumos, meilės ir pinigų. Tai vat jeigu per retro Merkurijų dar galite tuoktis, tai per retro Venerą labai skatinu to nedaryti. Tai ypatingai svarbu, kad nuo spalio 3 iki lapkričio 13 to nedarytumėt. Apsidraudimui dar galite paimti kelias dienas aplink šitą retro Venerą, sakykime, nuo spalio 2-1 iki lapkričio 15 nerekomenduoju, taip. Jeigu norite iki to momento tuoktis ir ten bus retro Merkurijus, viskas gerai, tuokitės, tiesiog visada turėkite planą B, nes kažkas eisis ne pagal planą. Tai va tokios pagrindinės esminės datos, kada reikia saugotis, kada reikia būti ypatingai sąmoningais ir kada galima tuoktis, o kada yra nepatartina. Tai šiandien mes apžvelgsime jūsų kiekvieną mėnesį, tai yra kiekvieno mėnesio energetiką pasižiūrėsime, 5 gyvenimo sritis, kaip atrodys jūsų metai, emocinė būsena, santykiai, finansinė situacija, karjera, savirealizacija. Na, o jeigu jums yra įdomi kiekvieno mėnesio išsami analizė, būtent kiekvienos iš 4 mėnesio savaičių, tai nuo 2026 metų jos nebebus publikuojamos viešai, tokias, kokias matėte iki šio momento. Jas galėsite rasti tapę šio YouTube kanalo Magas klubo nariu. Tai tiesiog atsidarykite Paulina Oti profilį ir ten suraskite šį mygtuką. Ir prisijungę prie šios bendruomenės, atėjus tą mėnesiui galėsite išklausyti būtent to mėnesio išsamios prognozės be reklaminių intarpų. Kaip visada primenu, šias prognozes, kaip ir visas kitas, žiūrėkite pagal savo 3 pozicijas – Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Tokiu būdu jūs pamatysite ypatingai detalų savo 2026 metų vaizdą. Na ir kaip visada, mano dėkingumas keliauja jums. Labai dėkoju tiems, kurie esate su manimi jau kurį laiką, ar 1 ar 2 metus. Dėkoju visiems, kurie esate aktyvūs ne tik YouTube kanale, bet ir elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Tai dėkoju jums už visus energetinius mainus. Kai žiūrėsite šią prognozę per pirmas 7 dienas nuo jos įkelimo, nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko. Na ir daugiau nieko nelaukiame, keliaujame į jūsų tarologinę prognozę. Mergelės. Mergelių emocinė būsena 2026 metais. Mergelių asmeninių santykių energetika 2026 metais. Mergelių santykiai su artimais draugais ir šeimos nariais 2026 metais. Mergelių finansinė situacija 2026 metais. Mergelių karjeros ir savirealizacijos galimybės 2026 metais, pagrindinė energetika. Bei vienas patarimas mergelėms apie jų 2026 metus. Pagrindinis įvykis mergelėms sausio mėnesį. Mergelės 26 metais jūs turėsite tam tikrų transformacijų ir labai svarbių pasirinkimų. Ypatingai kas liečia darbo sritį, ar pasirinkti tarp 2 ar derinti 2 skirtingas veiklas. Tai matoma ne vieną mėnesį tokia situacija ir jums reikės pasinaudoti tom progom. Jums reikės suktis iš situacijos. Jei tik atsiras galimybė, reikės ją pasinaudoti. Jums keletą kartų pasikartoja monetų ketvertas, tai yra materialaus fundamento korta, santaupų korta. Dėmesys jūsų gali krypti į pinigus, monetų riteris rodo, kad bus kažkoksai tai pajudėjimas finansiniuose reikaluose, bet taipogi jums iškrito ir romantinės kortos. Iškrito kortos, kurios rodo džiaugsmą, kurios rodo naujas pradžias, kurios rodo transformacijas. Palypėjimų savo gyvenime laipteliu aukščiau.
Daug dėmesio kreipsite į finansus, bet taipogi čia pas jūs iškrito ne vienas vyras. Tai turėsite kažkokios tai komunikacijos, ar jums reikės derinti 2 darbus, ar tai yra asmeniniai santykiai pasirinkimas vieno iš 2, bet jums ir saulė švies. Vienintelis mėnuo, kur reikės ypatingai pasaugoti savo sveikatą ir tikrai pailsėti, tai bus gegužės mėnuo. Kitais mėnesiais jūs arba kreipsite dėmesį į savo pinigus, arba atsipalaiduosite, arba skleisite pozityvą, ar imsitės kažko tais naujo, ar turėsite atlikti svarbią analizę, svarbų pasirinkimą. Tai tokie metai jūsų laukia, žiūrint tiek į gyvenimo sritis, tiek į mėnesius nuo sausio iki gruodžio. Tai pradėkime nuo jūsų emocinės būsenos. Jums iškrito kardų tūzas, tai yra oro stichijos korta, kuri rodo būtent logiką, racionalumą, naujas idėjas, minčių aiškumą. Tai šiais metais jūsų visas gyvenimas bus matomas ne per jausmų prizmę, ne per materialinę prizmę, o būtent per logikos prizmę. Aš žinau, aš suprantu, ką jaučiu. Aš žinau, ką pasirinkti. Tai nebus impulsyvūs sprendimai, tai nebus sprendimai vedini kažkokių tais išskaičiavimų, tai nebus sprendimai vedini jūsų intuicijos, meilės. Tai bus sprendimai labai logiškai, racionaliai apskaičiuoti, sustrateguoti, kas man naudingiausia šiais metais. Ir šita logika jums labai padės nepaslysti, susidėlioti visus pliusus, minusus. Jums padės suprasti, ko jūs norite iš gyvenimo. Jums padės sukurti planą, aišku planą papunkčiui, žingsnis po žingsnio, ką daryti, kad pasiekčiau savo tikslų. Tai šie metai bus pas jūs labai racionalūs, bent jau tokia bus jūsų emocinė būsena, taip? Ir gali jums šauti labai daug įdomių idėjų šiais metais, būtent šita korta rodo, kad mintis šovė į galvą ir jos negalima paleisti, ją reikia išanalizuoti, galbūt jinai tikrai yra verta dėmesio ir galbūt reikėtų imtis kažkokių žingsnių, kad ta idėja taptų realybę, materializuotųsi kažkaip tais. Taipogi tai yra žingeidžių žmonių korta. Žmonių, kurie gali apdoroti didelį kiekį informacijos, kurie gali daug pabendrauti. Tai savo viduje jūs galite turėti šiais metais didžiulį žingeidumą, sužinoti daugiau, pasiskaityti daugiau, su kažkuo tai susiskambinti, pasidalinti informaciją, taip, kažko tais pasiklausti. Tai žingeidi korta, racionalaus aštraus proto korta ir aiškumo korta, taip, kad jums bus aišku, ką reikia daryti toliau. Jūsų asmeniniam santykiam iškrenta monetų ketvertas. Būtent monetų ketvertas rodo materialinį fundamentą kartu sukurtą su partneriu. Kažkokios tai materialinės vertybės. Ar jūs su partneriu mąstysite, kaip prisitaupyti pirmam būsto įnašui? Ar jūs su partneriu norėsite įsigyti savo būstą ar parduoti savo būstą? Ar jūs norėsite su partneriu kažkur tais bendrai investuoti ar turėti kažkokį tai gyvybės investicinį draudimą? Taip, jūs norėsite to šieno savo santykiuose, taip, pasiruošti šaltajam sezonui jau dabar, taip, jūs kažką tai statysite, kursite kartu, jums norėsis to materialaus, apčiuopiamo saugumo savo santykiuose, jums norėsis susitaupyti, taip, jums norėsis, kad tie santykiai ne tik būtų vedini jausmų, bet ir turėtų, kažkokią tai materialinę gerovę, saugumą, ir jeigu jums jo trūksta santykiuose, daug jūs kalbėsite apie pinigus, kaip pagerinti finansinę situaciją, kaip daugiau uždirbti, kaip mažiau išleisti, kaip daugiau sutaupyti, ką mes galime padaryti, kad mes įsigytume būstą, automobilį. Visi šitie reikalai bus labai aktualūs jums. O jeigu jūs santykių neturite, tai gali ateiti žmogus, su kuriuo jūs norėsite kurti tą fundamentą, bet tai nebus meilė seilė. Tai bus santykiai, kur
Viską padėk ant stalo, ką turi, aš padėsiu viską ant stalo, ką aš turiu ir dabar analizuojamės, ar galime kartu eiti viena kryptimi ar ne. Ar tu turi pakankamai, ar aš turiu pakankamai, ar iš finansinės perspektyvos mes esam suderinami, ar nebus taip, kad, neturėsim visiškai jokio saugumo santykiuose, finansinio saugumo. Jeigu jūs pamatysite, kad yra santykiuose gali būti tas finansinis saugumas, kad žmogus yra pasiruošęs savo biudžetą padaryti bendru biudžetu, kad yra kažkoksai tai nekilnojamas turtas, kur jūs galite kraustytis gyventi kartu, kad padaryti tuos santykius rimtesniais, taip, tai viso šito jūs imsitės. O jeigu santykių jūs neturėsite absoliučiai jokių, tai tuomet šita korta rodo, kad jūsų fokusas vietoje asmeninių santykių keliaus į pinigus. Kaip sutaupyti, kaip daugiau uždirbti, visi materialių dalykų klausimai jums atkeliaus į pirmą planą. Bendravimui su artimais draugais ir šeimos nariais jums iškrito didysis arkanas Mėnulis. Mėnulis yra nežinomybės korta, kai mes nematome situacijos aiškiai, kai mes nesuprantame, kas vyksta, kai iškyla į paviršių mūsų baimės, abejonės, nerimas, viskas, kas neišdirbta mūsų viduje, taip, visi tie kirminėliai pakyla į paviršių. Tai kokia čia gali būti situacija? Mėnulis apskritai yra moteriška korta, motinystės korta. Tai galbūt jūsų visas tas ratas bus sudėtas tik tai iš moteriškos giminės šeimos narių. Jūsų rate gali būti mažai vyrų, čia labai yra moteriška energija. Taipogi pagal šitą kortą jūs apskritai galite nenorėti bendrauti. Jūs norite galbūt pabūti vieni, apmastyti viską, išanalizuoti save, nes čia yra korta darbo su savo vidumi. Tai nėra grupė žmonių korta, tai yra žmogus, kuris atsisėda vienas ir savo jausmus, emocijas perteikia kažkaip tais kūryboje, bando išanalizuoti, ką jisai jaučia. Aišku, šita korta yra motinystės korta. Tai kuris žmogus jums gali būti labai svarbus šiais metais, tai yra jūsų mama. Bendravimas su mama gali sustiprėti, ar daugiau jūs bendrausite, ar atsiversite su savo mama, arba kaip tik mama bus tas personažas, kuris iškels į paviršių visas jūsų problemas, tai, ką emociškai jūs dar nesusitvarkėt, jūs tvarkysite tuos santykius su mama, jūs bandysite išspręsti tas problemas, kodėl jūs, pavyzdžiui, prie mamos jaučiatės taip, kaip jaučiatės, taip. Tai būtent šita korta dažniausiai rodo atsiribojimą. Nebent tai bus labai moteriškas kolektyvas arba tai bus mamos figūra jums aktuali. Bet kitu atveju tai gali būti, kad nežinosite daug ko, kas vyksta už jūsų nugaros, jūsų šeimos rate, draugų rate. Mėnulio korta kviečia jūs neskubėti teisti žmonių, nes jūs pilnai galite visko nežinoti. Bet tai greičiausiai bus metai, kai jūs net ir nenorėsite visko žinoti. Tai bus metai, kai jūs norėsite suprasti, kodėl jūs jaučiatės būtent taip prie savo šeimos narių, kodėl vieni šeimos nariai ar draugai jūs taip erzina, kodėl jūs taip kartais susierzinat, atrodo lygioj vietoj, kodėl jūs ima pyktis pagalvojus apie tam tikrus šeimos narius, draugus. Taip, jūs bandysite išsiaiškinti su savimi. Net jeigu bus aplink jų žmonės, bet jūs nesifokusuosite į bendravimą su tai žmonėmis, net jeigu jūs su jais ir bendrausite, tai jūsų numeris 1 tikslas bus suprasti, kodėl aš jaučiuosi prie jų taip, kaip jaučiuosi. Ar kokią pamoką man šitas žmogus dabar atneša į mano gyvenimą, taip, ko aš dar nesupratau, kodėl šitas šeimos narys su manim taip elgiasi. Tai bus daug vidinio darbo, kas liečia būtent šeimos narius ir artimus draugus. Toliau jūsų finansinėje energetikai jums iškrito lazdų dvejetas. Lazdų dvejetas jums iškrito taipogi ir spaliui ir lapkričiui. Lazdų dvejetas rodo analizę, būtent kaip mes čia matome, vyrukas žiūri į tolį. Jisai nežino, kurią lazdą pasirinkti, taip, kuris variantas jam bus tinkamesnis, rizikuoti ar nerizikuoti, rinktis įprastą kelią ar neįprastą, A ar B variantą. Galbūt jums teks būti tarp dviejų, šitas dvi lazdos, taip, akcentas eina į dvejetą, į dualumą, į dvilypumą. Galbūt tai bus metai, kai jūsų finansai
priklausys ne nuo vienos veiklos, o nuo 2 skirtingų veiklų. Galbūt jūs būsite ta jungiamoji grandis, taip, jūs dirbsite ir ten, jūs turėsite tiek savo verslą, tiek samdomą darbą. Ar jūs turėsite pilno etato ir pusės etato darbą. Ar jūs eisite į vieną darbą, bet taipogi šalia jūs turėsite ir kažkokias tai pasyves pajamas nuo to, kur jūs ten anksčiau investavot, pavyzdžiui, pinigai iš nekilnojamo turto nuomos, taip. Va tokios situacijos gali būti, kur jūs esate tarp 2, bet taipogi galime pamatyti, čia galbūt jums vaizdingiau pavaizduota, čia mes matom vyras laiko gaublį, čia yra gaublys ir žemėlapiai. Tai vad būtent šita korta gali rodyti užsienio reikalus ar buvimą tarp 2 miestų, tarp 2 šalių, tarp 2 būstų, tarp 2 kultūrų, tarp skirtingų religijų. Taip, jūsų pinigai gali būti susiję šiais metais su užsieniu, su tarpininkavimu, su bendradarbiavimu su kitu žmogumi, būtent 2, taip. Galbūt jūsų pinigai susiję su partneriais, kurie yra užsienyje, galbūt jūs ieškote partnerių užsienyje, kurie galėtų investuoti į tam tikrus projektus Lietuvoje, taip. Lazdų 2 yra analizės korta. Mes galime matyti, kaip moteris prisidėjus visokių raštų, žemėlapių, reikia viską išanalizuoti. Vat būtent tas aštrus protas, taip, ta jūsų emocinė būsena, kad reikės pasirinkti ir ne vieną kartą reikės pasirinkti. Ir ypatingai, kas liečia finansinę jūsų situaciją. Ir kad tas pasirinkimas būtų teisingas, jums reikia sužiūrėti visus pliusus, minusus, už ir prieš, racionaliai atlikti tą sprendimą, taip. Logiškai, pasitelkus logiką, ne jokią, ne intuiciją. Ir taipogi, jūsų metų patarimų jums iškrito toks pasakymas, ten angliškai parašyta taip, kad jeigu gyvenimas jums duoda citriną, tai išspauskite iš jos limonadą. Tai reiškia, pasinaudokite kiekvienu šansu. Ir jeigu jūs fiziškai pajėgsite, tai būtent šita korta, jinai jums sako, kad griebkitės visų projektų, jeigu turėjot vieną, o čia netikėtai atėjo dar vienas ir matote, kad jūs gebate, jums užtenka tų laiko resursų, kad būti tiek vienoj, tiek kitoj veikloj, tai griebkite ir ten citrinas, ir spauskite limonadą, pasinaudokite progą. Bet aišku, jeigu jums reikės pasirinkti vieną iš 2, nes jums trūksta laiko ar kažkaip neįmanoma tų veiklų suderinti, tai tuomet jūs turite labai viską gerai išanalizuoti. Vyras labai ramus, bet jisai žiūri į tolį ir jisai labai atsakingai mąsto, ką reikės daryti toliau. Kas nutiks, jeigu pasirinksiu vieną variantą ar kitą variantą, taip? Tai galite turėti kažkokių tais labai svarbių sprendimų finansinėje srityje, kurie jūs nuves vienu ar kitu keliu. Bet šiaip šita korta yra puikiai, jeigu jūs turite 2 kažkokias veiklas, jeigu pajamos ateina ne iš vieno šaltinio. Šita korta yra puikiai, jeigu jūs turite kažkokių tais reikalų su užsieniu. Arba šita korta yra puikiai, jeigu jums reikia būti tokiu tarpininku, būti tarp 2 kažkokių tais objektų, šalių, miestų, tarp 2 vadovų, kažkokios tokios veiklos, kur jūs esate kažkokie tais tarpininkai, kurie jungiate vieną tašką su kitu tašku, taip. Tai visos tokios veiklos bus puikios, ir taipogi partneris į komandą irgi gali būti jums labai naudingas, neprošal, būtent finansiniuose reikaluose jis jums gali padėti. Vis dėlto tai yra 2 korta, 2 žmonių korta. Jūsų karjerai savirealizacijai iškrito taurių 3, o taurių 3 rodo komandą, bendruomenę, socialinį ratą, bet čia labiau emocinis ryšys. Čia nėra žmonės, kurie dirba kartu, čia yra žmonės, kurie pramogauja kartu. Tai karjerai savirealizacijum gali padėti kažkoksai toks socialinis ratas ar jūsų pažįstamų ratas. Nepabijokite jiem pranešti, kad jūs galbūt kažkokio tai darbo ieškote, ar pasiklausinėkite, galbūt reikia kažkokio tokio darbuotojo.
Jeigu jūs norite kažkaip save realizuoti, savo hobį paversti darbu, tai tikrai reikės komandos. Nebūkite vieni, minimum 3 tikrai reikės įdėti pastangų ir tuomet jūs pamatysite greitesnį augimą, spartesnį augimą. Jūs pasidalinsite tomis užduotimis ir jūs pamatysite, kaip jūs visur suspėjate, viską padarote. 3 protai yra naudingiau nei 1 protas, kažkam kyla kažkokios idėjos. Žodžiu, stverkite galimybes, tiek darbo kažkokius pasiūlymus, tiek jeigu yra galimybė į savo komandą pasimti didesnį kiekį žmonių, tai karjerai, savirealizacijai ir finansam šitie reikalai, šitie dalykai bus labai aktualūs. Jums reikės komunikuoti, jums reikės bendrauti, čia nėra vienišo vilko korta. Kas liečia šeimos santykius, ten gali būti vienišas vilkas, bet kas liečia pinigus, karjerą, savirealizaciją, čia jau reikės žmonių, čia jau reikės būrio pagalbos, kad išspaustumėt iš kiekvienos citrinos tą limonadą, taip? Ir jau kaip ir minėjau, jūsų metų patarimui iškrito monetų valetas. Monetų valetas rodo pirmus žingsnius finansinės gerovės link. Tai būtent čia gali būti situacijos, kai jūs jaučiatės dar netvirtai, nestabiliai, bet jūs bandote, jūs darote. Ir ta frazė, kad jeigu gyvenimas jums duoda citrinų, tai išspauskite iš jų limonadą, taip? Tai šita korta sako, net jeigu jūs jaučiatės nedrąsiai, net jeigu jūs nežinote, ką darote, bet darykite. Paimkite tą šansą, jeigu jisai pas jūs atėjo 26 metais. Monetų valetas rodo studijas, monetų valetas rodo kažkokius tai mokslus, patirtis, biudžeto planavimą, taupimą, kasdienius mažus žingsnius, kurie gali jūs atvesti didžiulio rezultato link. Monetų valetas nėra dideli pinigai, tai yra tik pati pradžia, bet nuo jūsų priklauso, ar jūs turėsite kažkokį rezultatą, ar jūs iš vis net nepaimsite tos citrinos, taip? Ar jūs priimsite tą citriną ir išspausite limonadą ir po to iš to padarysite kažkokį tai limonadų prekinį ženklą, ar jūs iš vis net nepaimsite tos citrinos, nesuprasite, kad jums gyvenimas davė tą šansą ir tiesiog prasidėsite taip, kaip turėjote 25 metus, taip ir bus 26 metais, taip? Tai čia labai svarbu yra griebti, suktis iš padėties, kurti kažką tais, šovė idėją, jūs turite ją įgyvendinti. Tai monetų valetas į priekį vis dėlto pastato nuoseklų kasdienį darbą. Mes turėjom logiką, mes viską apmąstėm, visus pliusus, minusus, mes padarėm pasirinkimą ir dabar mes žengiam mažus kasdienius kažkokius tai žingsnelius savo rezultato link ir tai duos jums geriausią rezultatą ateityje, stipriausią fundamentą, taip? Galbūt jūs pradėsite kažką tai studijuoti, mokytis kažkokią tai užsienio kalbą, galbūt jūs pradėsite daugiau laiko skirti savo sveikatai, nes mūsų sveikata taipogi yra, didžiulis turtas. Jeigu pablogės jūsų sveikata ir jums po to tūkstančiais reikės išleisti ant sveikatos, tai kokia prasmė viso to, ką jūs sutaupėte, taip? Dėl to labai svarbu, kad jūs rūpintumėte savo sveikatą, tie kasdieniai žingsneliai, kurie gali pagerinti jūsų protinį darbą, kurie gali padėti jums ilgiau išlaikyti dėmesį, jeigu jums darbe svarbu tą dėmesį laikyti, taip, tą fokusą. Kokie sveikatos dalykai jums gali padėti atlaikyti stiprų krūvį darbe, atlaikyti kažkokią tai emocinį įtampą, taip? Visa tai irgi susideda į tą finansinį aspektą. Ir taipogi, ar jūs galite pataupyti, ar jūs galite kažkur tais papildomai padirbėti. Taip, čia yra papildomo darbo korta. Ir būtent mes matėme 2 lazdas, 2 pajamų šaltinius. Tai jeigu tik tai atsiras galimybė užsidirbti papildomai, tai imkite tą galimybę, stverkite ir darykite. Tai bus jums labai naudinga. Toks jausmas, kad čia pas jūs bus tie metai, kai nuo jūsų pasirinkimo priklausys tai, kaip atrodys jūsų 27-28 metai, taip? Čia bus tie metai, kai reikės pasirinkti, kai reikės nuspręsti, kuria linkme, kuria kryptimi jūs keliaujate.
Ir sausio mėnesį jums iškrito Taurio aštuonetas. Tai yra kelionių korta, tai kažkas iš jūsų galite turėti kelionę arba persikraustimą, bet kita šitos kortos reikšmė yra lipėjimas laipteliu aukštyn savo gyvenime. Tai yra korta, kuri rodo, kad jūs pasižiūrite į savo aplinką ir jūs suprantate, kad jūs esate protingiausias žmogus šitame rate, šitame burbule. Ir kad jūs nebeturite jokios motivacijos, jūs neturite į ką žiūrėti, į ką stieptis, būti kažkieno tais įkvėpti, taip, jūs neturite autoritetų, jūs neturite aistros gyventi ir jūs nusprendžiate eiti į priekį, palikti kažką nuošalyje ir judėti į priekį. Jūs galbūt net nežinosite, kur link jūs nukeliausite, bet suprantate, kad visas šitas situacijas dabartinės jums reikia paleisti. Ir kažkam tai bus santykiai, kažkam bus draugai, kažkam tai bus lokacija, miestas, šalis, o kažkam tai bus darbas, taip? Tai va čia gali būti sprendimas sausio mėnesį, kad reikia kažką keisti. Nežinau, kur aš nukeliausiu, bet reikia judėti į priekį, nes visiškai nebėra tikslo, nebėra motivacijos, va šitoje vietoje aš pasiėmiau viską, ką galėjau. Ir jau vasario mėnesį jums iškrito monetų riteris, o monetų riteris rodo judėjimą savo finansinių tikslų link, kad jūsų finansinė situacija kažkaip tais gali, įgyti pagreitį, kažkas tai įsibėgėja jūsų finansiniuose reikaluose. Kas tai gali būti? Jeigu jūs pradėjote kažką tai sausio mėnesį, ar šiek tiek anksčiau, kažkokias studijas, taip, ar pradėjot mokytis kalbos, ar gerinti savo sveikatą, tai jūs galite suprasti vasario mėnesį, kad tas augalėlis jau išaugo, kad jūs jaučiatės tvirčiau. Jeigu jūs nemokėjot kalbos, jūs dabar jau šiek tiek galite susikalbėti. Jeigu jūsų sveikata buvo labai prasta, jūs matot, kad jau jūsų kūnas gali atlaikyti didesnį krūvį. Jeigu jūs neturėjot nieko prisitaupę, čia jau gali būti korta, kuri rodo, kad taip jūsų pajamos auga arba jūsų santaupos auga. Jeigu registravote kažkokį verslą, tai šita korta rodo, kad taip jūsų pajamos vasario mėnesį auga, taip. Galbūt čia yra kažkoksai tai naujas darbas, kuriame, pajamos žymiai didesnės negu tos, kurias gaudavot praeitam darbe, taip. Bet jūs jaučiate tą lėtą, bet nuoseklų augimą, gerėjimą finansiniuose reikaluose. Ir taipogi jums iškrito monetų karalius. Tai jeigu esate vyrukai, tai čia greičiausiai jūs ir būsite, nes tai gali būti mergelė jautis ožiaragis. Jeigu esate moteris, šalia savęs turėsite tokį vyruką žemės ženklo, arba jisai bus ne žemės ženklo, o kažkoksai tai vadovas, žmogus turintis savo verslą, arba žmogus dirbantis su pinigais, bankininkas, asmeninių finansų konsultantas. Jisai gali būti net žmogus, kuris investuos į jūs, į jūsų verslą, į jūsų idėją. Žmogus, kuris paskolins jums pinigų. Žmogus, kuris parems jūs materialiai, tai gali būti ir jūsų antroji pusė, taip? Tai jeigu jūs esate vyrukas, tai panašu, kad jūs surasite galimybę, ką daryti, kad ta finansinė padėtis išaugtų, taip? Jeigu esate moteris, tai ta finansinė padėtis gali pagerėti dėl šito vyruko. Šiaip ir vyrukam gali būti, kad bus dar kažkoksai tai toks vyrukas žemės stichijos arba darbdavys, taip, kuris jūs priema į darbą. Ir jūs suprantat, kad viskas dabar jau finansinis saugumas tam tikras yra, kiekvieną mėnesį aš gausiu šitas pajamas ir geresnės pajamas negu gaudavau iki šiol, taip. Kažkoksai tai gali būti pardavimas turto. Viskas, kas susijęs su pinigais ir pagerėjusi tą materialinę padėtimi, taip, galbūt tai bus jūsų darbdavys, kuris jūs pagirs, įvertins, pakels jūsų atlyginimą, taip, kažkokią tai premiją išmokės, nes jūs jausite finansiškai labai gerą rezultatą vasario mėnesį. Kovo mėnesį vis dar fokusas keliauja į pinigus ir jums iškrenta monetų ketvertas, ta pati korta, kuri krito asmeniniam santykiam, būtent tas šienas, taip. Ir čia mes matome kitokią iliustraciją, tai yra skrynia.
ten kažką jau šitas vyrukas sukaupė ir nenori to atiduoti. Nori ir toliau taupyti ir tai dauginti, taip. Tai vat vėlgi santaupos atkeliaus pas jūs į pirmą planą, visi tie klausimai, ar aš jau sutaupiau pakankamai, kiek man dar trūksta, kad sutaupyčiau iki to savo tikslo, ką aš galiu padaryti, kad tos santaupos išaugtų. Galbūt reikia dalį tų santaupų kažkaip tais panaudoti, kažką tais vertingo jau įsigyti, ką planavau. Norėsite to materialinio saugumo komforto, tai jūs norėsite, kad jūsų kišenėje nešvilpautų vėjai. Ir panašu, kad visi šitie klausimai bus susijęs su tuo, kad jūsų finansinė padėtis gerėja. Ir jūs pamatysite, kad atėjo kažkokia tais galimybė, atėjo šansas ir dabar aš nenoriu numesti tas citrinas į šalį. Jeigu aš jau gavau šitą darbą, jeigu man atsirado galimybė padirbėti papildomai, užsidirbti, tai aš noriu padaryti taip, kad ateityje man būtų lengviau. Ką aš galiu padaryti dabar dėl savo geresnės ateities, kokie kasdieniai žingsniai gali man tame padėti, taip? Tai va tiek vasaris, tiek kovas pas jūs orientuotas į finansinį jūsų situaciją, tai gali būti vėlgi būsto klausimai, būsto pardavimas, būsto pirkimas, ar kaip man sutaupyti pirmam įnašui, taip, visi tokie dalykai, kas susiję su materialiniais, apčiuopiamais, vertingais pirkiniais. Tuomet balandžio mėnesį jums iškrenta didysis arkanas jėga stiprybė. Na, šita korta rodo, kad jūs turėsite šarmą, kad jūs tiesiog trauksite aplinkinių dėmesį, jūs galite švytėti iš išorės ir iš vidaus, puikia korta parodyti save. Čia yra liūtų korta, liūtai mėgsta būti ant scenos, jie yra džiunglių karaliai, taip? Tai būtent šita liūto energetika, parodyti save, išsakyti savo nuomonę, parodyti savo talentus, parodyti, kokie jūs esate gražus, patrauklus, taip. Visi šitie dalykai bus labai pagirtini balandžio mėnesį. Na ir taipogi šita korta rodo labai gerą savitvardą. Dažniausiai šitoje kortoje reprezentuojama moteris, kuri glosto liūtą. Ir tas liūtas jai paklūsta. Bet jinai nerodo jam agresijos, jinai yra visiškai rami su juo. Liūtas tiesiog jaučia jos vidinę energiją, vidinę lyderystę, taip, ir liūtas jai paklūsta. Tai čia labai svarbu yra, kad jeigu jūs norite būti autoritetais balandžio mėnesį, tai jokių būdų nepratrūkite, nepradėkite ant kažkieno rėkti, nebandykite tų žmonių įžeisti. Jie gali elgtis, kad ir labai pakvaišusiai, bet jūs turite elgtis labai ramiai, išlaikyti šaltą protą, racionalumą, logiką, parodyti, kad ne šiaip savo jūs esate tas autoritetas, kad jūs turite labai gerą savitvardą. Tai šitas bus labai jums aktualu balandžio mėnesį. Na ir taipogi tas liūtas reprezentuoja merginos baimės. Ir jinai nebėga nuo liūto, jinai ateina ir glosto tą liūtą. Tai reiškia, balandžio mėnesį nebijokite pažiūrėti savo baimėm į akis. Jeigu jūs nerimaujate, kad kažkas jums nepasiseks, kad jums trūksta charizmos, ar jums trūksta kažkokių tais talentų gebėjimų, tai šita korta sako, nepergyvenkite. Jums viskas pavyks kuo puikiausiai, tiesiog pasitikėkite savimi, eikite drąsiai, darykite, bandykite ir viskas jums pasiseks. O gegužės mėnesį jau tempą reikėtų sulėtinti, kadangi jums iškrenta lazdų devynetas ir kardų ketvertas. Šios kortos kalba vieną ir tą patį. Arba jūs turėsite kažkokią tai poilsinę kelionę, kuri labai laukta ir labai būtina, arba jums tiesiog reikės pailsėti. Pailsinti tiek savo protą, tiek fizinį kūną, jūs būsite pervargę. Bet lazdų devynetas rodo, kad moteris turi kažką pabaigti, bet yra jau taip sunku, jau nėra noro, nėra motyvacijos, kažkaip ateina tas nuobodulys, ar tiesiog nėra fizinių jėgų, ar protas visiškai nedirba, bet šita korta sako, nemeskite šitos veiklos, padarykite ją iki galo. Rankoje jūs turite lazdą, kuri yra jūsų atrama, parama, kuri jums padės per tai praeiti. Tai bus arba šeimos nariai, arba būtent jūsų pačių praeityje išmoktos pamokos, kompetencijos, kas jums gali padėti praeiti galutinai sėkmingai užbaigti tą užduotį, tą etapą, taip?
Ir svarbiausia, kad jūs tą užduotį pabaigtumėt. Net jeigu jums reikia pertraukos ar sulėtinti tempą, tai jūs sulėtinkite tą tempą. Svarbiausia, kad jūs nemestumėt tos užduoties, taip? Kardų ketvertas būtent įrodo pauzę, laiką analizei, apmąstymui, atsigavimui, sveikimui, taip? Tai labai svarbu bus atkreipti dėmesį į tą kardų ketvertą. Na ir taipogi lazdų devynetas rodo tvorą. Moteris yra kitoj pusėj tvoros. Tai čia gali būti situacija, kai jūs kertat šalies sieną ir ten jūs poilsiausite, arba tai yra jūsų asmeninės ribos. Kažką jūs galite atstumti nuo savęs, kažkam jūs galite neleisti prieiti, kažką jūs galite izoliuoti nuo savęs. Galbūt kažkas per daug kišis į jūsų gyvenimą, kažkas per daug jums nurodinės, kažkas tai kritikuos ar lys į gyvenimo sferas, kurios, visiškai jų turėtų nedominti. Tai čia labai svarbu, kad jūs tuos žmonės atitrauktumėt nuo savęs, taip, laikytumėt per saugų atstumą, drąsiai brėžkite tas ribas. Ir tuomet jau pasimkite laiko savo, būtent tiem apmąstymam. Čia galbūt kažkas susijęs su jūsų tais finansiniais reikalais ar sprendimais, kurie bus daromi gale metų, taip. Tai vėlgi šita korta rodo tą aštrų protą, logiką, analizę. Kad padarytumėt teisingą sprendimą, jums reikia atsitraukti, pailsėti ir kai protas turės tą aiškumą, priimti sprendimą, taip, suprasti, kas čia vyksta ir kaip elgtis toliau. Tai gegužės mėnesis turi būti ramesnis, bet reikės ir disciplinos, kad pabaigti tai, ką jūs pradėjote. O tuomet jau, kai pabaigsite, tai būtinai pasilsėkite, taip. Na ir tuomet mes atkeliaujame į vasaros periodą ir jums iškrenta taurių riteris. Labai romantiška korta. Taurių riteris gali rodyti kažkokią tai džiugią naujieną, kuri jūs pasiekė, bet emocionaliai džiugią naujieną. Taip, ne iš finansinės perspektyvos jinai džiugi. O būtent susijusi su jūsų jausmais, emocijom, kad atnešim daug džiugesio, atnešim daug pasitikėjimo. Čia gali būti ir kažkokia tai nauja simpatija. Žmogus gali jums parodyti dėmesį, pakviesti į pasimatymą, parašyti per socialinius tinklus. Čia gali būti ir kažkoksai tai pagirimas darbe. Kažkas, kas paglostys jūsų širdelę. Jeigu turite asmeninius santykius, čia santykiai gali tapti labai romantiški birželio mėnesį arba palipėti laipteliu aukštyn. Šeimos pagausėjimas, sužadėtuvės, vestuvės, persikraustimas gyventi kartu. Visi tokie dalykai, kurie augina jūs kaip porą. Stiprina jūsų ryšį, taip. Tai kažkas tokio džiaugsmingo gali būti. Kitiems iš jūsų tai gali būti tiesiog mėnuo, kai jūs užsimsite kažkokiom tai kūrybiniam veiklom. Kadangi taurės pas mus atsakingos už kūrybą, tai galbūt turėsite kažkokią tai ramesnę veiklą. Galbūt tai bus atostogos ir jūs galėsite keliauti į kino teatrą, į muzikinį teatrą, tapyti, lipdyti iš molio, siuvinėti, dainuoti, skaityti poeziją kažkokią. Visi tokie reikalai taip gali būti jums labai įdomus birželio mėnesį. Arba jūs keliausite prie vandens telkinių, nes tai yra vandens stichijos korta. Kažkoksai tai ramus laiko praleidimas prie vandens arba su kūrybiniam kažkokiom veiklom, arba jau čia yra romantiniai santykiai, kažkas tokio širdžiai labai mielo jausmingo. Tuomet Liepos mėnesį jums iškrenta dar vienas karalius, taurių karalius. Jeigu mes vasarį turėjome monetų karalių, čia mes jau turime taurių karalių. Galbūt čia yra tas pats vyrukas, kurį mes turėjome birželio mėnesį, kuris jums rodė kažkokį tai dėmesį, nes taurių karalius jau yra jausmingas žmogus. Jisai dažniausiai įrodo tą asmeninių santykių partnerį, vyruką, kuris yra jūs įsimylėjęs, taip, bet tai nebūtinai asmeniniai santykiai.
Kažkas iš jūsų tiesiog savo rate turėsite vandens stichijos tokį vyruką, kuris jums bus labai svarbus Liepos mėnesį, Skorpionas, Žuvis arba Vėžys. Arba jisai bus kažkoksai tai menininkas, žmogus dirbantis su emocijom, pavyzdžiui, psichologas, psichoterapeutas arba ezoterinių profesijų atstovas, na arba menininkas, taip, kūrybininkas kažkoksai tai. Tai vat jisai jums bus labai svarbus Liepos mėnesį. Ir taipogi jums iškrenta šalia didysis arkanas saikingumas. Tai vat panašu, kad tai, kas bus susijęs su šito vyruku, reikia turėti saiką. Nepamesti galvos, turėti va tą aukso viduriuką. Net jeigu žmogus jums labai patiks, turėkite saiką va tose asmeniniuose santykiuose. Jeigu jūs laukiate iš jo kažkokios tai žinios, tai gali būti ir kažkokie tais darbiniai santykiai, taip, ar šeimos narys, iš kurio laukiat kažkokios žinios, leidimo, paaiškinimo. Tai saikingumo korta sako, kad reikės jums kantrybės, tai gali užtrukti. Būtent saikingumo korta yra viena lėčiausių kortų, kuri sako, kad turėkite kantrybės ir pasitikėkite, kad yra magiškasis laikas. Kai bus lemta, tada visa tai ir nutiks. Kai bus lemta, tada gausite skambutį, elektroninį laišką, gausite leidimą, vizą, visą tai gausite, kada bus jums pats tinkamiausias laikas. O jeigu negaunate, reiškia, turėkite kantrybės, užsiimkite kitom veiklom ir pamatysite ateis laikas, kai jūs viską gausite ir viskas įsispręs. Tai vat Liepos mėnesį labai svarbus saikas, kad jūs turėtumėt savo gyvenime balansą, kas liečia sveikatą, darbą, poilsį, asmeninius santykius, viskas turi būti subalansuota, tas aukso viduriukas, taip. Ir žiūrėkite Liepos mėnesį ne į šiandieninę dieną, o į platesnį paveikslą. Strateguokite, turėkite va tą planą, strategiją ateičiai. Jeigu aš dabar, pavyzdžiui, esu santykiuose, bet netikėtai kunkuliuot pradėjo aistra kažkokiam tai naujam asmeniui. Šiuo metu man norisi tai aistrai pasiduoti, bet kas manęs laukia po metų, po pusantrų, po 5, kur tai mane atves. Bus sugadintas ryšys su nuolatiniu partneriu, o ir nėra garanto, kad naujas žmogus bus sutvertas rimtiems santykiam. Jeigu jau jisai kišasi į sąjungą kitų žmonių, ar jisai sugebės būti įprastose, nuobodžiose santykiuose, taip? Tai vat visi šitie dalykai ir nebūtinai susijęs su asmeniniais santykiais, bet jeigu aš mėgstu turėti kažkokius tai impulsyvius internetinius pirkinius, tai yra rezultatas, kodėl aš negaliu susitaupyti didelės pinigų sumos. Ar aš galiu turėti tą saiką, ar aš galiu save sutvardyti, ar aš galiu nepasiduoti savo aistroms, savo silpnybėm, kad gauti ateityje geresnį rezultatą. Tai va šita korta kalba apie tai. Vat būtent panaši į monetų valetą, taip, galbūt man nuobodu, galbūt aš norėčiau pasėdėti ant sofos, pažiūrėti kažkokį serialą, bet vietoj to aš vaikštau gryname ore, vietoj to aš mokausi užsienio kalbą, taip, vietoj to aš einu papildomai uždarbiauju. Visi šitie dalykai, kurie dabar man nėra malonus, bet ateityje jie man gali atnešti didžiulių rezultatų. Tai vat apie tai bus jūsų Liepos mėnuo. Ir šita korta rodo puikų laiką, vat būtent vėlgi pailsėti, atsipūsti, pabūti prie vandens, pamedituoti, pasimelsti, giliai pakvepuoti, užsiimti jogą, pilatesu. Visi šitie dalykai bus labai naudingi Liepos mėnesį. Na ir pagaliau rugpjūčio mėnesį pas jūs iškrito didysis arkanas kvailys, nulinė korta, kuri rodo naują pradžią, kažką nuo nulio arba kažką iš naujo darysite. Tai vat jeigu jūs Liepos mėnesį laukiat, galėjot nesulaukti, tai rugpjūčio mėnesį jūs jau sulauksite, kažkas naujo prasidės jūsų gyvenime ir tai gali būti kažkas labai netikėto, kažkas tai ekspromtų. Vat būtent kvailio korta taipogi rodo tą unikalumą, kažką neįprasto. Jeigu santykiai, tai santykiai su žmogumi iš kitos kultūros, kitų tradicijų, kitoj šalyje užaugusio, ar kitos odos spalvos, ar didelis metų skirtumas, taip?
Jeigu darbas, tai gali būti kažkoksai tai naujas darbas, neįprastas darbas. Kai, pavyzdžiui, kitam žmogui jūs papasakosit, tie žmonės dar gali nesuprasti, apie ką čia eina kalba, taip, ar kažkas susijęs su dirbtiniu intelektu, ar kažkas susijęs su socialiniais tinklais, kažkas naujo, taip, unikalaus. Čia gali būti ir naujas darbas, nauji namai, nauja šalis, kažkas tai naujo atkeliauja į jūsų gyvenimą, vat būtent rugpjūčio mėnesį. Taipogi šita korta rodo ir vaikus. Tai kažkam tai gali būti šeimos pagausėjimas arba kažkokie tai svarbus pokyčiai jūsų vaikų gyvenime, galbūt vaikai išsikrausto iš jūsų namų, palieka jūsų lizdelį, taip. Kvailio pliusai yra tokie, kad jisai yra pozityvus, jisai neapsikrauna, jisai netempia į ateitį praeities naštos, skaudulių, kažkokių tais nemalonių negatyvių situacijų. Žmogus eina į priekį, gal jisai nežino, kur link gyvenimas jį nuves, bet jisai eina. Ir jisai eina atvira širdimi, ir jisai nelaiko nuoskaudos, pykčio ant kitų žmonių, jisai nepradeda kitų kaltinti, jisai nepradeda vaidinti aukos, taip. Tai vat šita korta rodo, kad kažką naujo galite pradėti ir tai gali būti kažkokios tai veiklos susijusios su sveikatos gerinimu, ar šalies keitimas, ar darbo kažkokie tais pokyčiai, ar nauja kažkokia tais profesija gali būti. Taip, jūs galbūt nuspręsite, kad tai, ką aš dariau iki to, man taip įgryso, taip nusibodo, aš noriu keisti profesiją, taip, ir imsitės vatuot pirmų žingsnių. Tai kažkas nuo nulio, kažkas šviežaus, gali netgi būti ir kelionė. Įdomi kelionė, gal ir net netikėta šita kelionė gali būti, taip, nes kvailys neapsikrauna, vieną dieną sugalvojo ir padarė. Tai vat kažkas tokio įdomaus pas jūs gali nutikti rugpjūčio mėnesį. Tuomet rugsėjo mėnesį jums iškrito didysis arkanas Saulė. Pozityvi korta, džiaugsmo kupina korta. Jūs galite būti pamatyti, jūs galite būti išskirti savo darbinėje komandoje kaip geriausi darbuotojai, efektyviausi darbuotojai. Jūsų verslas gali klestėti, pajamos jūsų turi būti geros, jūs turite jausti tą saugumą. Jūsų išvaizda gali būti labai akį traukianti, jūs galite gražiai atrodyti, arba jūs keliausite kažkur, kur bus daug saulės, taip jūs jausite tą saulės šilumą. Vėlgi vaikų korta. Tiek rugpjūčio, tiek rugsėjo mėnesį jums iškrito vaikiškos kortos. Tai galite turėti šeimos pagausėjimą, arba žinia, kad turėsite anūkų. Arba jūs jau turite vaikų, bet kažkas svarbaus vyks jų gyvenimuose, taip? Na, Saulė tiesiog yra džiaugsmo, sėkmės, pozityvumo korta, geros sveikatos, net jeigu jūs turite kažkokių tais chroniškų ligų, tai šita korta sako, kad jūs pamiršite kuriam tai laikui apie jas, taip, kad jūsų dėmesys keliaus į kažkurias tai kitas situacijas ir jūs pamiršite, kad jums tuo metu kažką tai skauda. Taip, jūs galite pagyti, jūs galite turėti daug energijos, motyvacijos, na, tiesiog džiaugsmo, pozityvumo korta. Panašu, kad tai, ką jūs pradėsite rugpjūčio mėnesį, jūsų nenuvils, taip? Tuomet mes turime spalio mėnesį, vat būtent ką jau mes ir aptarėme prognozės pradžioje, lazdų dvejetas. Vyras žiūri į tolį ir galvoja, ką jam pasirinkti. Tai vat spalio mėnesį jūs galite daug mąstyti, strateguoti, planuoti, ką daryti toliau, visi pliusiukai, minusiukai. Ar jūs planuosite kelionę? Ar jūs šiaip gyvenime rinksitės vieną iš dviejų variantų? Na, pavyzdžiui, kurią sofą įsigyti, taip, į kurią šalį persikraustyti, į kurį būstą persikelti, kurį partnerį pasirinkti, taip, kažką jūs galite rinktis. Arba vėlgi būsite tarp dviejų. Pavyzdžiui, jūs turit savo būstą, bet prasidėjo asmeniai kažkokie tais nauji santykiai ir tas žmogus irgi turi savo būstą ir jūs turite po dantų šepetėlį tiek savam būste, tiek jo būste, taip? O tokios įvairios situacijos gali būti. Ar jūs dirbat viename mieste, gyvenat kitame mieste? Ar jūs dirbat vienoje šalyje, bet jūsų darbdavys yra kitoje šalyje? Tai vat arba turėsite pasirinkti vieną iš dviejų variantų, arba jūs derinsite tas dviejas veiklas, būsite kažkoksai tai tarpininkas, arba kažkokie tais klausimai susiję su kelionėm, su užsieniu, vat jums bus aktualūs spalio mėnesį. Lapkričio mėnesį mes vis dar turime tą pačią tematiką, lazdų dvejetas.
tik jau prie to pačio lazdų dvejeto jums iškrenta dar ir didysis arkanas Mėnulis. Mėnulis jums jau krito santykiams su šeimos nariais. Tai va čia kažko jūs galite nematyti, jūs galbūt bijote pasirinkti neteisingai, nes vis dėlto Mėnulis yra tos mūsų baimės, abejonės, mes kažko tais nematome. Tai pas jūs gali būti baimė pasirinkti neteisingai. Kažko jūs galite lapkričio mėnesį nematyti. Mes ten turėsime retrogradinį Merkurijų. Tai labai svarbu, kad jūs analizuotumėt, bet galutinį sprendimą priimtumėt arba dar iki retro Merkurijaus, arba jau po retro Merkurijaus. Taip, ir visą mėnesį jūs vis dar galite analizuoti, tik jau prie tos analizės gali prisidėti kažkoksai tai jauduliukas, baimės, abejonės, tai reikia padirbėti su savo vidumi, kad pasirinkti teisingai, kad nepabijoti žengti tą žingsnį, viskam šitam reikia tiesiog darbo su savo vidumi, taip, kodėl aš tai jaučiu, ar tai yra racionali, logiška baimė, kas man ją įskiepijo ir kaip man ją pakeisti, kaip man save užprogramuoti pozityviai, taip. Na ir gruodžio mėnuo, panašu, kad jūs metus pradėsite su kažkokiais stipriais pokyčiais ir pabaigsite metus su stipriais pokyčiais, nes jums iškrenta didysis arkanas Mirtis. Mirtis rodo tam tikro etapo pabaigą. Ne tik metai pas jūs baigsis, bet ir kažkas tai keliaus jūsų gyvenime į pabaigą. Mirties korta rodo tą Fenikso prisikelimą iš pelenų, tą atgimimą, taip. Tai gali būti kažkokie tais stiprus rutinos pokyčiai. O kada keičiasi mūsų rutina? Kada mes persikraustume, kada mes paliekame vieną darbą, kada mes ateiname į naują darbą, kada mes baigiam studijas ir kada mes pradedam studijas, kada mes keičiam savo gyvenimo būdą, kada mums gimsta vaikelis, kada mūsų vaikai suauga ir palieka lizdą, irgi rutina keičiasi. Visi šitie dalykai keičia mūsų rutiną, taip? Tai čia arba jūs pakeisite savo išvaizdą, bus kažkokia transformacija, arba kažkokie tais kiti gyvenimiški pokyčiai. Ir svarbiausia, kad jūs tai paleistumėt, kad padarytumėt laisvos vietos naujai energijai. Jeigu kažkas išeina, paleiskite, bet čia panašu man, kad jūs tiesiog pagaliau priimsite sprendimą. Būtent ką daryti, taip, jūs čia mąstysite metų gale ir gruodis bus tas, kai jūs jau galutinai nuspręsite. Ir ne tik nuspręsite, bet ir imsitės to žingsnio, kad jūsų gyvenimą ateitų naujas etapas. Tai mergelės, tokie metai jūsų laukia. Turėsite kažką pasirinkti arba jūs būsite tie tarpininkai, gyvenimas tarp dviejų objektų, subjektų, situacijų kažkokių tais. Svarbiausia, kad mąstytumėt racionaliai, turėtumėt tą būtent aštrų protą visus metus, kad nepadarytumėt jokių sprendimų vedini savo emocijų, aistrų ir taipogi stverkit visas citrinas ir spauskit limonadą 26 metais. Jeigu tik ateina kažkokia tais galimybė, derinkit ne vieną veiklą. Ir taipogi nepamirškit į tas veiklas įtraukti keletą žmonių, kurie jums gali padėti. Tai tokiu būdu jūs gausite dar daugiau limonado ir dar skanesnio limonado. Jeigu atsiras galimybė daugiau užsidirbti, prisitaupyti, tai drąsiai eikite, darykite. Jūs tikrai galite pagerinti savo finansinę situaciją. Nepamirškite, gegužės mėnesį ilsimės, neperspaudžiam savęs. Liepos mėnesį turim kantrybės ir pasitikėjimo, kad gyvenimas padarys taip, kaip turi būti. Spalio ir lapkričio mėnesį, jeigu yra kažkokia dilema, labai giliai viską išanalizuojam, pliusus, minusus. Na, o gruodžio mėnesį panašu, kad jūs jau žengsit tuos žingsnius, taip? Tai mergelės linkiu šiais metais pasigaminti labai skanų limonadą. Didžiausios jums sėkmės šiais metais, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą,
Tokio pačio tipo asmeninę metinę prognozę galite įsigyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o jeigu pasigedote išsamių mėnesio prognozių 12 zodiako ženklų, tai jas ir toliau galite matyti tapę šio YouTube kanalo Magas klubo nariais. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.